Tai koks jausmas ir vėl sugrįžus ant parketo ir vėl žaisti krepšinį po tokios ilgos pertraukos? Keista. Ilga pertrauka visgi, bet po truputį tiesiog reikia laiką įsivažiuoti. Reikia priprasti prie visų greičių. Tai kas sunkiausia, tas vat, žaidybinis greitis visas? Tai tikriausiai. Vis tiek, tiek laiko tokia pertrauka. Be jokio krepšinio tikrai gavosi kokie 7-8 mėnesiai. Be jokio grino kontakto, tai tiesiog grįžti visi raumenys, kad sustingia būtų. Tokie letargiški, bet laikui bėgant tikiuosi viską pagerinti ir susitvarkyti su to. Tai kaip jau teisi iš viso, kai pasakė, va, sakykime, va, Lietuvos ryto arenai berods, ar ne, pirmą kartą išbėgai, ir jau pasakė prieš rungtynes, kad pabandysim, tai ką tada jautei, ką tada? Nesitikėjau visų pirma, tai toks jausmas, taip nuryt, taip ta tokia tabletė karčiai, bet baimas kažkaip nebuvo, tai gal tiesiog žaidimas ant emocijų buvo pradžia pati. Gerai, ir tu vat, esi ant parketo pirmą tą minutę, kas buvo, nu vat, kas iš karto galvoj sukas? Daug žmonių, jau pavargau. O šiaip tai tiesiog, tos emocijos užvaldė tiesiog visą kūną, kad tas net zauniau padarytas buvo, tiesiog bandai daryti viską, ką reikia, ką padėti komandai ir tie. Tai gerai, o po to tada iš karto starto penketas atrodo taip kažkaip iš niekur taip žaidėma Lukas būdavo Martynas ir taip kaip pats kai sužinojai, kad starto penketa ir iš vis. Reiškia kažkas, nu kažką daus, kad startė ar tiesiog kad padėt komandai? Tai tiesiog trenerio planas ir tiek. Starto penketas kėlė nuo solo didelio skirtumo, tokio lygio komandai nemanau, kad yra. Bent jau man asmeniškai, psichologiškai tiem žaidėjams žinau, kad ne šitą komandą, žinau, kad tiesiog gali tai būti kaip psichologinis nuopulis ar kažkas tokio, man tai nėra tiesiog. Tai buvo trenerio planas, gal kažkai pasiteisino, nežinau, kas būtų buvo, jeigu būtų pasirinkęs kitokį penketą, bet tiesiog džiaugiuosi, kad buvo sudėtas šansas, džiaugiuosi, kad išėjo laimė. Ir lyginant su rungtynėmis Vilniuje, Limože jau taip visai ir solidžiai ir statistiškai, sakykime, sužaidėjai. Kaip jau teisi ten aikštėjai, ar tie judesiai gal sugrįžo, gal jau greitis atrodė, na, viskas lėčiau? Da, kol kas net tiesiog reikia laiko. Visgi, kas su komanda pilnai pasingiais, gal 2,5-3 savaitės, pilnai negali net suskaičiuoti. Tai tie greičiai dar negrįžo. Ir tikrai žinau, kad dar yra kur tobulėti ir kad ant raumenys dar turi visą prisiminti, visą tą krūvį. Ir kaip sekasi būtent Rimo Kurtinaičio taktinėse schemose, kaip pavyksta suprasti, ko nori Kurtis? Aišku, visada gali būti geriau, bet vėlgi, tai yra tiesiog laiko klausimas. Kad ir kiek aš viską bandžiau sekti nuo šaunės linijos, bet tai ne visada galima sakyti, yra įmanoma. Tiesiog ta žaidybinė praktika, jinai duoda didelį įnašą į tai, kaip tu jūties pačios komandos įdėjo ir jos schemos. Tai tiesiog va, ta praktika ateina su laiku ir po truputį jau apsiprantu. Ir ką manai apie antrąjį Europos turės etapą? Ar žinai kokios ten komandos, ar žinai jau žiūrėjai, kaip kas žaidžia ir kokios sudėtis ir kaip tau, na, tie burtai? Tai tokie čia ir burtai, tiesiog išrito tai, kai išrito, kaip ir pats treneris sakė, varžovų nesirenkam, tiesiog einam ir darom savo darbą, bandom laimėti, nes dabar nėra ko rinks, bet kuriuo atveju antrame etape komandas visas bus stiprios. Tai tiesiog einam, žaidžiam, darom skautingus ir tiek, darom savo darbą. Kalbant apie komandos draugus, ar yra kažkoks, su kuriuo gal sutari labiausiai, kažkokį turi gal savo... Aš su visais kažkaip gerai sutariu. Aš ir su amerikiečiais normaliai bendrauju. Benas Kambariokas, taip su juo irgi šilti santykiai. Dauguma žmonių ir tai buvo pažįstami iš anksčiau, tai tiesiog gera komanda, draugiška. Gal ir padėjo ir tas Amerikai laikas, kad dabar taip ir su užsieniečiais ir su lietuviais kažkaip išeina rasti bendrą? Tai žinu, taip galima ir taip sakyti. Kalbos barjerą ant tokio dalyko nelabai yra. Tai tas gal padeda. O ir šiaip, tiesiog, gal net toks draugus žmogus, galiu pabendrauti su visais, pakalbėti su visais. Ir klausimas, kodėl pasirinkai Lietuvos rytą? Na, kokie buvo tokie pagrindiniai
pagrindiniai dalykai, kuriuos atsižvelgė rinkdamasis, kur tęsė karjerą? Tiesiog buvo sudarytos sąlygos, kurių tiesiog nebūčiau gavęs niekur kitur. Jie, kaip ir pasakė, mes tavęs neskubinsime, žiūrėsim pagal tave, kaip tada pasiruošęs daktarų priežiūrą, trenerių štabas, viskai tiesiog jie sutiko laukti ir jeigu jau laukia, tai vadinasi yra kažkoks tikėjimas, pasitikėjimas ir tiesiog nesinori nuvilti, kai yra tiek sutikiama galimybė. Teko matyti ir kartu į krepšį mėtant su Linu Kleiza, kaip su juo sutarė ir kiek galbūt buvo jo kažkoks indėlis tavo sprendime renkantis kitą klubą? Tai aš su juo kalbėjau ir vasarą, prieš visą šitą pasirašymą, visą šitą apsisprendimą tiesiog. Pakalbėjom, jis išaiškino situaciją. Kai grįžau, jis turėjo pats tokias patraumas, tai jisai gali pasidalinti ir patirties ant tokį dalyką, jo patarimai irgi tokie gyvenimiški. Tiesiog irgi žmogus, su kurio galima pabendrauti. Ir kokie tavo tikslai? Kokie tavo tikslai esame turėję iš Lietuvos žydo klubo į NBA persikėlusių krepšininkų? Kaip pats, ką galvoji į ateitį? Dabar atvirai pasakius, mano ateitis yra labai, žiūrima labai artimą ateitį, tiesiog susitvarkyti viską su pečiu, sustiprėti ir grįžti tą vat optimalų režimą, kuriuo gal buvo arba irgi dar geresnį. Tiesiog išnaudot potencialą, jeigu toks yra. Ar jauti Lietuvos ryto fanų palaikymą kol kas, ar rašo, ar bendrauja, ar džiaugiasi? Tai nei rašyt, nei bendrauti, nereikia, kai pamatai 500 fanų armiją einant į Kauno areną. Tai čia ir taip aišku. Arba tokius fanus, kurie netgi gali važiuoti su komandai į Prancūziją per kalėdus. Tai jau tas palaikymas tai jau automatiškai matosi ir jaučiasi per kiekvienas varžybas. Na ir tavo naujametinis palinkėjimas Vilniaus Lietuvos ryto komandos ir galios. Tiesiog palaikykit, būkit tokie, kokie esat. Ir aišku, kaip šeštą dėsite, daugiau pergalių.